Liepos 6 dieną himno giedoti į Punską atvyko Lietuvos krašto apsaugos ministras Juozas Olekas. Jis aplankė partizanų žuvimo vietą Šnyna kaimyje. Kokie pavojai šiais laikais tykoja, gali tykoti Lietuvą? Na, Lietuvai pavojai yra aplink mūsų sienas vykstančios agresyvi Rusijos politika, jos invazijos į Gruziją, Ukrainą, dabar didelės pratybos ir karinės sukaupimas jėgos Karaliaučiaus srityje. Bet mes remiamės į tą dvasę mūsų partizanų, mūsų ypač jaunoji dabar karta, kuri savanoriškai stoja į Lietuvos kariuomenę. Mes tapame NATO nariais, mūsų sąjungininkai ateina kartu su mumis pasiruošę ginti. Aš manau, kad jeigu žmonės išlaikys tą mūsų partizanų dvasę, mūsų tautos stiprybę, istoriją, mes tikrai būsim nenugalimi. Ir šiandien valstybė skiria daug dėmesio, didina finansavimą, modernizuoja Lietuvos ginkluotosis pajėgas. Mes esame iš tikrųjų pasiruošę su tautos, su tautiečių palaikymu apginti mūsų valstybę ir neleisti jokiam priešui peržengti mūsų valstybės sienas. Kokia reikšmė Lietuvai gali turėti NATO šalių susitikimas Varšuvoje? Varšuvoje mes laukiame ypatingai, kaip mes sakome, istorinio susitikimo, nes būtent šiame susitikime bus priimtas sprendimas dislokuoti Lietuvoje sąjungininkų sausumos pajėgas. Šiuo metu mes turime oro policiją, kur sąjungininkai atskrenda, saugo mūsų oro erdvę. Mes turime nemažai pratybų Baltijos jūroje kartu su sąjungininkais. Turime dabar pratybose dalyvaujančių sąjungininkų taip pat Lietuvoje, bet šis sprendimas bus toks, kad bus atsiųstos specialus padalinys bataliono kovinė grupė, turės visus įgaliojimus ginti mūsų valstybę. Ir tai yra iš tikrųjų pademonstravimas, kad aljansas yra solidarus, kad jis pasiruošęs apginti kiekvieną NATO valstybės, tuo pačiu Lietuvos valstybės pėdą. Ir kad mums nereikės laukti, kada sąjungininkai ateis, kad mūsų vyram ir moterim stojant ginti tėvynę, kartu su mumis jau bus ir mūsų sąjungininkai. Kas Lietuva atstovaus Varšuvoje? Tai Varšuvoje dalyvaus mūsų Respublikos prezidentė, ponia Dalia Grybauskaitė, būsiu aš, Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministras Juozas Olekas, bus mano kolega užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius ir be abejo, kad mūsų delegacijos Lietuvos kariuomenės vadas, generolas leitenantas Jonas Vytautas Žukas ir kiti.